Konservatorių pirmininkas Gabrielius Landsbergis šiandien kvietė susitikti parlamentinių partijų atstovus ir aptarti siūlymą rengti pirmalaikius rinkimus dar šį rugsėjį. Mano vertinimu, Seimas neatsakydamas į tam tikrus klausimus vis dėlto, na, bent jau turi praeiti tą procedūrą, kad atsakyti. Pažiūrėti veidrodį, ar čia viskas tvarko? 50 plus Seimo narių yra buvę savivaldybių nariai. Vis dėlto opozicija susitikti su Landsbergiu nesutiko. Ne Gabrielius ir ne konservatorių partija turi organizuoti tokio klausimo aptarimą, jeigu jau iškyla iš tiesų klausimas, ar reikalingi priešlaikiniai Seimo rinkimai. Socialdemokratai tikrai galvoja, kad tokios iniciatyvos turėtų imtis Seimo pirmininkė, kuri yra antras valstybėje asmuo. Nepasitenkinimą reiškia ir koalicijos partneriai. Kas yra Landsbergis, kuris niekad nekvietė valdančiųjų pasitarti, kad pasieitų opozicija? Na, jis turėtų įvertinti savo elgseną iki šiol, kai niekarto, kaip didžiausios valdančiosios partijos atstovas, nekvietė pasitarti. Nieko. Dabar sukviečia visus ir sako, pasitarkime dėl pasileidimo, nes jūs visi pasileidę esat ir kažkokie neskaidrus. Parlamentarai sako, kad pirmalaikiai rinkimai būtų skubotas sprendimas. Pirmas logiškas žingsnis, vyriausybės žingsnis, tada atsiranda pagrindas kalbėti apie rinkimus. Kol vyriausybė dirba, jeigu jis toliau galės dirbti, tai kam tie rinkimai? Pirmiausia, reikia išspręsti tų kanceliarinių išlaidų klausimą kuo greičiau. Vyriausybė gali persikrauti, na, jeigu visos kitos priemonės yra neįmanomos, tada pirmalaikiai rinkimai. Mes nematome pirmalaikių rinkimų kaip teisingo sprendimo, manome, kad tai yra skubotas sprendimas, kad sprendžiama ne visai ta problema ir ne visai toje vietoje ir matyt neketintume pritarti. Premjerė Ingrida Šimonytė pozicijos nekeičia. Jeigu Seimas nepaskelbs priešlaikinių rinkimų, kokiu atveju vyriausybė atidirbtų iki priešlaikinių rinkimų ir atitinkamai iki naujos vyriausybės suformavimo, tai vyriausybė pateiks, tiksliau sakant, aš pateiksiu savo atsistatydinimo prašymą ir bus taip, kaip opozicija nori. Ir galės toliau sėdėti Seime, naudotis kanceliarinėmis ir visus moralizuoti. Tęsiantis skandalui dėl tarybų narių lėšų naudojimo, Kauno taryboje dirbusios ministrės Jurgito Šiugždinienės prašymas atleisti buvo patenkintas. Negalėdama pagrįsti visų savo išlaidų dirbant taryboje, ministrė Gintarė Skaistė vakar nusprendė pervesti Kauno savivaldybei beveik 14 tūkstančių eurų. Atsiprašau visgi žmonių, kuriuos nuvylė susidariusi situacija dėl tarybos narių išmokų administravimo ir atsiskaitimo tvarkos. Na ir tikiuosi, kad Seimas artimiausiu metu sukaups valią ir, na, visgi matau politinę valią tiek iš politinių partijų, tiek ir matau ir valstybės valdymo savivaldybių komitetas imasi iniciatyvos. Tikiuosi, kad ta tvarka bus sureglamentuota drauge su savivaldybės asociacija, kad tai būtų pilnai skaidri ir aiški visiems Lietuvos žmonėms. Pirmalaikiai Seimo rinkimai gali būti rengiami Seimo nutarimu, priimtų ne mažiau kaip 85 Seimo narių balsais. Reporterė Gintarė Kavaliauskaitė, Vilnius.